Tegul bus pagarbintas Viešpats. Brolis seserys, šį gerą ganytoją sekmadienį prisimenu vieną tokį pasakojimą įvykį. Vaikas klausė mamos, klausyk mamą, ar Dievas yra. Taip, mama atsako. O koks jis yra? Mama paima vaiką, apkabina, stipriai suspaudžia. Sako, va, jis yra toks. Supratau, mama, ačiū. Iš tikrųjų, šitas mamos apkabinimas su meile, vaiko apkabinimas, stiprus apkabinimas, taip pat atspindi tai, kas yra Dievas, kaip švenčiausia trejybė. Pats Dievo slėpinys yra tokia bendrystė, kada tėvas, jeigu taip galima sakyti, amžinai laiko apkabinę su meile savo sūnų, perteikdamas jam visą savo meilę, visą savo gyvenimą. Kaip sako čia Evangelija, paguldydamas savo gyvybę, atiduodamas ją. Ir sūnus tėvo glėbėje, arba kaip sako Evangelija, tėvo prieglobstyje esantis, priima šitą tėvo meilę ir taip pat jam perteikia visą savo meilę. Ir šita meilės atidavimas, priėmimas ir dovana yra nekas kita, kaip šventoji dvasia. Taip pat motinos apkabinimas, šito vaiko apkabinimas, sūnaus apkabinimas, kuris klausia, nu koks yra Dievas ir kaip patiria per šitą tokį, atrodo paprastą, bet tuo pačiu labai gilų, iškalbingą gestą, atspindi taip pat ir gerojo ganytojo glėbį. Gerasis ganytojas, kuo jis yra geras, tai kad jis paimas suranda paklydusią avį, užsideda ją ant pečių, priglaudžia prie širdies, prispaudžia prie širdies. Gerasis ganytojas yra tas, kuris prispaudžia savo, prie savo širdies savo aveles. Jis jas pažįsta, visas jas myli. Ir tai jis daro, galiu sakyti, tokią pat meilę, kaip kad atiduoda savo meilę tėvui. Jis netgi tris kartus šitoje trumpoje evangelijoje pasakė, už avis aš guldau savo gyvybę. Tai nėra pirmasis piemens darbas savo gyvenimą atiduoti už kažkokius tai padarus neprotingus. Čia yra ypatingas, čia yra gerasis ganytojas. Jis be galo myli tėvo jam pavestas aveles, tai reiškia kiekvieną iš mūsų. Kas yra būdinga avelėms, tai kad galbūt vilkiukai žino, skautai žino, yra sutikę tokių padarų. Avelės, jos, nuo jos negali vienas pačios išgyventi, joms reikia piemens. Paleiskit vieną pačią avelę į mišką, kas su ją atsitiks? Tikriausiai, kad kur nors rasim paskui kanopas arba vilnų kuokštai, ne ką daugiau. Avis yra visiškai priklausoma nuo ganytojo. Jos gyvenimas, jos maistas, išlikimas, saugumas, jos bendruomeniškumas priklauso nuo ganytojo. Avelė yra ryšio, santykio būtybė. Taip pat ir žmogus jis yra santykio būtybė. Mes save atrandame kaip tie, kurie esame priklausomi nuo kitų. Ir ypatingai nuo šito ganytojo, kuris duoda visą savo meilę. Nu, mums kaip tik va tokio ir reikia. Suprantate, apie ką yra Evangelija. Velykų laiku gerasis ganytojas sako, nu, aš esu va toks, kokio jums reikia, kad jūs ne tik išgyventumėte, bet kad gyventumėte apščiai turėdami meilės, Dievo meilės. Mums reikia ganytojo, kuris vadinasi Kristumi. Kaip suprasti, kad dažnai mes pasirenkame kaip kokie, norėjau pasakyti, neprotingi avinai,
dykumą, kur augo kažkokie kaktusai ir buvo nelabai maitinantis kadagiai vietoj tų vešlių ganyklų. Aš kalbu apie nuodėmę. Kiekvieną kartą, kai darome nuodėmę, ir kuo yra rimtesnė, tuo labiau ta dykuma su spigliuotais kaktusais yra akivaizdesnė. Kodėl mes pasirenkame tai, kas neneša gyvenimo, kas neneša gyvybės, neteikia gyvybės. Viename pasakojame apie piemenį, kuris vaikštinėjo po kalnus, tikriausiai kažkam davęs kitam ganyti savo, pavedęs ganyti savo avis, sutinka vieną rūškaną žmogelį, kuris apsiblausęs irgi vaikšto vieną, sako, klausyk, aš matau, kad tavo akise kažkoks yra liūdesys, kažkoks esi neramus, ir klausė piemuo šito atklydelio. Jis sana sako, žinai, aš taip, aš esu, jaučiuosi vienišas, matau, kad tu esi vienas, bet kažkoks tai kitoks, tikriausiai su tavimi yra Dievas, bet su manimi tikrai Dievo nėra. Dievas, kam aš jam reikalingas, jis manimi nesirūpina. Ir be to, kaip jis tai galėtų padaryti, tiek daug žmonių. Piemuo pasivedėjo jį toliau, sako, matai ten tu esantį kaimelį, ar matai namus, ar matai langus. Taip, sako, žmogus, matau aš ir namus, ir langus. Sako, matai dabar saulė, kai praeis sniego debesėlis, pamatysi saulę, kuri apšviečia kiekvieną namą, ir negi kiekvieną langą. Negi mažiausio namelio, patį mažiausią langelį, saulė kasdien aplanko, nubučiuoja savo saulės spinduliais. Ir piemuo tęsė jam sakydamas, žinai, man atrodo, kad tu gyveni neviltyje dėl to, kad tavo namelio langas visą laiką lieka uždarytas. Gerasis piemuo per Velykas yra duotas, jis yra prisikėlęs, jam netgi mirtis nebėra kliūtis mūsų mylėti, netgi kančia, vienatvė, niekas jam nėra kliūtis, bet vienintelė kliūtis tai mūsų uždaryti langai. Tad nepalikime savo namų su uždarytais langais, ypač dieną, kai saulė šviečia. Arba kaip sakytų vienas rabinas, klausė savo draugų, ten buvo tokių labai protingų žmonių, jis pas jį atvykė, sako, kur gyvena Dievas? Na, tie visi juokiai, sako, klausyk, Dievo šlovės pilna žemė, Dievas visur, visoj visatoj, visas pasaulis jį atspindi. O rabinas sako, Dievas gyvena ten, kur jis yra įleidžiamas. Ir kalbant jau paskutinę mintis apie maldos už pašaukimus į kunigus, į pašvestai kelią. Tokia mintis, kad nebūs tų ganytojų, tų kunigų, tų pašaukimų, jeigu nebūs tų mamų, tėčių, kurie apkabins su tokia meilė savo vaikus, tam tikra prasme, tai yra pašaukimo pradžia. Nes šitas apkabinimas perteikia vaikams, sūnums, dukroms tai, kas yra Dievas. Jiems yra suprantamiau, kas yra Dievas. Ir patirdami, kas yra Dievas, jie gali labiau atsiliepti ir trokšti, perteikti šitą patirtį, Dievo patirtį, perteikti kitiems, bendruomenės nariams. Ir tai yra tikrai nuostabus pašaukimas, kuris, kalbant gero ganytojo žodžiais, yra ne kas kita, kaip perteikti šito gero ganytojo gailestingumą, gero ganytojo tą gailestingą glėbį per sakramentus, ypatingai Eucharistiją, sutaikinimo sakramentą, kada leidžiam prisiliesti kitiems prie Dievo gailestingumo šaltinio. Prašykime, kad kuo daugiau vaikų, kuo daugiau tikinčiųjų patirtų šitą Dievo
meilės glėbį, gero ganytojo glėbį. Tokiu būdu priimdami, atverdami savo sielos langus šitai šviesai ir užsidegdami troškimu nešti tą šviesą kitiems, perteiti ją kitiems. Prašykime, kad mergelės Marijos užtarimu Viešpats siųstų tų jo meilės gailestingumo atspindžių per kunigus, per vienuolius, vienuolės, pašvestuosius, pasauliečius.